Įspūdžiai tikrai labai geri, gyvenimo sąlygos, manau, tikrai neblogos. Gal televizorius kokio trūksta, laisvų laikų po treniruočių pažiūrėti, atsipalaiduoti kažką. O šiaip tai nežinau, viskas gerai, maistas patinka. Jau išbandžiau ir vietinę virtuvę jau Azerbaidžaną, tai kaip ir viskas puiku kol kas. Pasakyk, kaip pasijautei, kai sužinojai, kad tu neši vėliavą rinktinės priekyje? Lengvas šokas gal net buvo, nes tikrai nesitikėjau. Tikrai, manau, yra ir kitų, kurie galėtų nešti, bet kiek žinau, daug dar sportininkų yra net važiavę. Tai iš ties tikrai malonu, didelė garbė mane, štai va, kaip ir laukime labai atidarymą. Ko tikiesi iš šitų žaidinių? Iš žaidinių patirties pasisem dar, kaip sakant, ir padaryti viską, ką galiu. Ir tikiuosi, kad rezultatai bus tikrai neblogi.